mes jau 7 metai nu, darom tą akciją gražią, leidžiam balionus violetinius į dangų su geriausiais palinkėjimais ankstukam, kad jie auktų sveiki. Nesvarbu, kad mažiukai gimė, ne, iki 1,5 kg ir 2 kitą kartą. Tai va, ir šita graži akcija vyksta kas met, lapkričio 17. Mezgam, mezginukų daug privežim, liemenių, pledukų, kepuryčių, kojinyčių, kad jie auktų sveiki ir šiltai auktų. Mes gam neišnešatukam, dovanojam vėzginėlius, pledukus, lėmenės, žaisliukus. Iš tikrųjų visą to, ko reikia. Vilnoniai rūbeliai yra be galo reikalingi mažiukam. Mezgėjų mūsų yra gal 1000 su truputėliu visoje Lietuvoje. Ir mes gam su didelė meilė. Ir galvojam apie kiekvieną tą mažą kūdikėlį, kur va, tu įmi virbalus, įmi siūlus ir tu žinai, kad tas kūdikėlis, jis bus aprengtas, bus sušildytas. Ir jam be galo reikalingi yra tie rūbeliai, tai yra didžiulis paskatinimas mėgsti ir nesustoti ir visada tai daryti. O va šiandien tokia proga, kai ankstukų diena, labai norim pasveikinti visus ankstukus, tėvelius, mamytės, senelius, močiutės, broliukus, sesutės, kad visi būtų stiprus. Pasidasi, kad būtų stiprus ir sveiki. Aš numėgsiu gyvenimą tau iš pukotų mokėlinių siūlų. Aš numėgsiu gyvenimą tau nei vienos sumelotas akies. Aš numėgsiu gyvenimą tau, kur maldų laukose bėga raštai su linkėjimais laimės, spinduliuos ir sagalės vilties. Aš numėgsiu gyvenimą tau iš linksmučių, melanžinių siūlų, dovanosius meilę, kurią tavo širdelį radau, kur aš siūlusimu. Pasiliks tyloje, amžinybės, kad numėgščiau gyvenimą tau po truputį iš savo ardo. Ačiū, manoju, kad jūs esate įdėžti mažiukų, kurie auga, iš tikrųjų, pas jūs saugiai, aš tikiu, ir kad jiems būtų šilta, mes jums dar ir mezginuką atvežėm. Labai ačiū. Ir balioniuką. Ta proga. Ačiū labai. Ankstukai, aukite sveiki! Balio! Labai norim padėkoti visiems už nuostabias dovanas, už mūsų neišnešiotukai bus labai laimingi ir mūsų personalas taip pat. Taip kad tikrai labai ačiū.